Rugsėjo mėnesį Alytaus Europe Direct informacijos centras Alytaus profesinio rengimo centro bibliotekoje sukvietė jaunus žmonės diskusiją apie savanorystę. Padiskutuoti susirinko profesinio rengimo centro bei Veisiejų technologijos ir verslo mokyklos moksleiviai. Deividas, besimokantis Alytaus profesinio rengimo centre, sakė, jog su savanorystė pirmiausiai susidūrė per brolį. Deividai, savanorystė, ar apskritai esi iki šiol girdėjęs ką nors apie tai? Taip, brolis yra savanoris Šaulių sąjungoje, karininkai kažkas tokio susiję. Jis jau kelintus metus savanoriavo ten, o pats dar nesavanoriavau niekur. Bet įsivaizduoju maždaug, kas tai galėtų būti? Taip, tai, net lygintina pagalba kitam žmogui ar kažkokiai atstovybei. Ar atrodo patraukli pačiam tokia veikla, ar jinai reikalinga? Patraukli reikalinga, nes galima savanoriaujant daugiau pamatai, su daugiau žmonių susisiekia, kaip čia, bendrauja, didesnis draugų ratas tampa. Ar tai galėtų būti galbūt netgi ir tam tikras įvadas į tą tokį tolimesnį gyvenimą, galbūt galima ir profesinės patirties įgyti, arba tiesiog gal net ir profesiją naują atrasti tokioje srityje, ar nemanai? Galima, jeigu domiesi tuo, ką atlieki, tai ateity gali. Palinkėtis Aidas iš Veisiejų verslo mokyklos puikiai supranta, jog savanorystė gali būti kasdienis užsiėmimas. Dzūkai labai gera širdžiai žmonės, tai jau čia visiems turbūt aišku, tai ir pati savanorystė turbūt, tarkim, pagalba aplinkiniams, kaimynams, sukapoti malkas, sugrėbti šieną, galbūt padėti kažką dar. Ar tenka su tokiais darbais susidurti? Tenka. Ar pats tai supranti kaip savanorystė, tarkim? Suprantu, kai pats pasisiūlai, nesitiekia už tai atlygio ir padedi vis tiek žmogui. Tai yra tiesiog kasdienis gyvenimas aplinkoje, ne? Taip. Kokie nors tokie galbūt didesni tie savanorystės projektai, ar tenka girdėti, ar vyksta, tarkim, jūsų regione? Vyksta, tai tie visokie, kad būna šaulių tų, tai tie visokie. Tai šitiem vaikų namam tie aukoja, dar visokie, tokie visokie. Ar pačiam patraukli tokia veikla? Kaip kada būna gerai. Prie apskrito stalo su moksleiviais susitiko ir patyrę savanorės, 3 jų atkeliavusios iš kitų ES šalių. Tuo metu dar viena viešnia, lietuvaitė priklausanti Europos asociacijai Saltės, pati buvo išvykusi su šia kilnia misija į Italiją. Aš savanorystę baigiau prieš porą mėnesių. Savanoriavau Italijoje. Šiuo metu toliau tęsiu savanorystę su organizacijom Lietuvoje. Bandau tą daryti. Dabar esu atstovė Saltės organizacijos iš Vilniaus. Ir atsivedėte kolegės? Dabar kolegės yra iš Austrijos, Armėnijos ir Graikijos. Ir ką jos čia veikia? Jos savanoriauja Vilniuje su vaikais ir moterimis socialiniai srityje ir dabar tik 3 savaitės iš tikrųjų jos yra atvykę. Graikija Ana, kaip ir dar 2 jos kolegės, taip pat priklauso Saltės ir šiuo metu savanoriauja Vilniuje. Aš esu iš Graikijos. Ką čia veikiate? Esu savanorė, dirbu SOS kaimas vaikų gyvenvietėje. Kaip jautiesi būdama čia? Jaučiuosi puikiai, man labai patinka tai daryti, puikiai leidžiu laiką vietoje, kur dirbu, bandau bendrauti su vaikais, bet man tai sunku, nes nekalbu lietuviškai, tačiau ketinu išmokti. Tikrai noriu to ir laukiu, kada galėsiu pradėti mokytis. Ar ilgam čia atvykai? Taip, būsiu čia metus. Kodėl į Lietuvą? Nes tai buvo šalis, kuri tikrai ne pirmoji ateina į galvą, kai galvoji, kur atostogauti ir panašiai. Pamaniau, kad būtų įdomu dėl kultūrinių skirtumų su Graikija. Kalbėjo Ana. I'm Stephanie and I'm from Austria. I also work in Vilnius in the Center for Mothers and Children. Aš Stephanie iš Austrijos. Aš irgi dirbu Vilniuje, vaiko ir motinos centre Nendrė. Jis yra labai skurdžioje Vilniaus vietoje ir mes rūpinamės vaikais vaikų darželyje, taip pat paaugliais, padedame jiems ruošti pamokas ir mokomės kartu. Man patinka dirbti kiek sunku, nes nemoku lietuvių kalbos, o vaikai nekalba angliškai, bet ketinu išmokti lietuviškai ir bus lengviau komunikuoti. But because of the language course, I think I'm going to learn Lithuanian and then it's getting better. Aš būsiu čia 1 metus. Be here for 1 year. Kokie didžiausi skirtumai čia ir Austrijoje? I can't really know. It's always a difficult situation with the language and the Visada sunku dėl kalbos, bet didžiausias skirtumas man buvo, kad Austrijoje, toje dalyje, kur aš gyvenu, žmonės nuolat šypsosi, o čia Lietuvoje kiek kitaip. Bet tiesiog reikia priprasti. Aš jau žinau, kad kai tu susipažįsti su žmonėmis, matai, jog jie labai draugiški ir geri, tik pirmas įspūdis yra toks, kuris kiek gąsdina. Very friendly and nice, and it's just the first impression that makes you a bit afraid. Tereza atvyko iš Armėnijos. Aš kaip ir Stephanie dirbu vaikų darželyje ir su paaugliais.
Kodėl Lietuva? Because I have a little troubles with Nemoku English gerai and anglų I kalbos ir žinau, kad Lietuvoje žmonės kalba ir rusiškai, tad man labai lengva su jais bendrauti. Russia, and it's very easy for me to communicate with them. Kalbėjo Saltės atstovės. Savanoriaujančių jaunų žmonių netrūksta ir čia, Alytuje. 2 iš jų dalyjosi savo patirtimi. Volungės pagrindinės mokyklos moksleivė Monika ir Jotingių gimnazistė Roksita, Alytaus organizacijos Tėviškės namai savanorės. Jūs jau tokios patyrę savanorės. Ir kokie savanoriškai veiklais užsiimat? Padedam žmonėm. Organizuojam renginius lėšų pritraukimui. Vėžių sergantiems žmonėms lėšas renkame. Paskui senelių Į senelių globos namus einam, į vaikų globos namus čia buvo toks. Jūs su maltiečių organizacija ar tiesiog savarankiškai, kokiu būdu tai tą savanorystę jūs papuolėt apskritai? per draugus sužinojom, kad, ta prasme, priklausė draugės organizacijai. Ir paskui kvietėsi per maltiečių, paskui ir į Tėviškės namus perėjom. Aš tiesiog irgi per draugės, bet aš į Tėviškės namus iš karto, nei maltiečius. Bet pati veikla jums tokia, kodėl jūs čia apskritai? Galbūt noris padėti žmonėms. Užimtumas. Trūksta užimtumo? Taip. Ir toks būtent jums atrodo patrauklus, negąsdina, kad... Ne. Taip, tiesiog pagalba. Naudos žmonėms, taip, pagalba. O jūsų draugai, kaip žiūri tokį jūsų užsiėmimą? Nieko prieš neturi, bet Nei gerai, nei blogai, nieko prieš jį. Nekyla noras, nepuola prie jūsų... Nelabai. O kiek tokių... užimtų yra, kai mes laisvas, tai Kurioje jūs klasiai? 10. Tada laiko šiek tiek iki egzaminų yra, ne? O kiek jūsų tokių, ir Tėviškės namuose savanorių, kiek tokių jūsų yra? yra apie 50 gal. Ta prasme, panašiai. bet ne tik iš jaunimo, bet ir iš vyresnio amžiaus. Bendraminčių yra iš tikrųjų, ne? Kalbėjo merginos. Jaunų žmonės diskusijai subūrusio Alytaus Europe Direct informacinio centro vadovė Nijolė Vytienė pasakoja apie savanorystės poreikį Alytuje. Kodėl pasirinktos tokios mokyklos? Iš tikrųjų labai vyriška kompanija. Taip. Pasakyčiau, galbūt daugiau štai ir kaip savanorės jau patyrusios atėjo merginos. Čia šiuo atveju į kitokią, galbūt grupę nukreipta. Kodėl būtent čia? Todėl, kad taip aš pagalvojau, kad statybos technologijų skyrius Alytaus profesinio rengimo centro ir veisėjų technologijų ir verslo mokykla yra maždaug amžiumi ta pati, panaši ir tokia ir profesinių šiek tiek technologijų požiūrių galbūt panaši. Ir todėl, kad mums pavyko susitarti su šitų mokyklų, sakykime, gimnazijų skyriaus vedėjais. O kodėl jūs, ko tikitės iš tokio renginio? Ar tai iš tikrųjų tokiu būdu gali būti jau tiesiogiai įtraukti į savanorystę, ar tai yra tiesiog bendro pobūdžio diskusija daugiau? Čia yra forumas diskusija ta tema. Ar tai bus rezultatyvus forumas arba diskusija, tai reiškia, ar tai keli iš jų pasuks tą savanorystės tema, tai priklausys nuo renginio patrauklumo ir taip, kaip savanoriai kalbės apie savo veiklą savanorystėje, nes čia dalyvaus ne tik tai Tėviškės namų savanoriai, kuriuos kvietėme, bet taip pat ir Saltės organizacijos, kuri veikia tarptautiniu lygmeniu, savanoriai dirba kitose šalyse, iš Lietuvos ir iš kitų šalių atvyksta į Lietuvą. Tai šiame forume dalyvauja iš Kauno, kurios yra atvykę iš kitų šalių. Ir viena lietuvė Neringa iš Vilniaus Saltės asociacijos, kuri savanoriavo užsienyje papasakoti, nes savanorystės tema ES, kaip ir mes, visa mūsų veikla, sakykime, nėra apsiribojanti vien Dzūkija, Alytumi, Druskininkais ar panašiai, bet tai yra bendra Europos tema ir mes galime tikrai keistis patirtimi per šitą veiklą. Pati savanorystė Alytuje, kokios, tokios galbūt labiausiai reikalaujančios šios veiklos rytis yra? Kaip jūs matot? Vis dėlto, jeigu organizuojat, kalbat apie tai, greičiausiai ir susidurėt, kur jinai reikalinga. Kaip jūs manot, kur kviestumėt galbūt prisidėti prie tokios veiklos? Tai be abejo, tai labiausiai yra reikalinga globojant tokius žmonės, kurie yra socialiai galbūt labiau pažeidžiami, tai yra arba turintys negalę, arba turintys šiuo metu problemų sveikatos kažkokių. Ar jie leidžiantys dienas ligoninėje ar globos namuose, sakykime, ir neturintys artimųjų, kas juos globotų. Tai taip pat ir vaikai, žinoma, tai taip pat ir dienos centrai, mes vyksime į neįgaliųjų dienos centrą, bet šitose srityse ir yra labiausiai reikalingi galbūt gatvės vaikų. Tema irgi savanorystė būtų labai puikiai, jeigu mes turime šitą problemą mieste. Tam tikrus draugus vyresniuosius surasti galbūt ir mažuosius tos, kurie laiką leidžia gatvėje. Tai žinoma, aš tą turiu omenyje, kad vyresnėji, tapdami broliais ir seserim vaikų, kurie tikrai yra tokie, benueinantys klystkeliais, padėtų jiems kažkaip susiorientuoti. Praėjusiai metai, jei neklystų, buvo paskelbti savanorystės metai.
metais Europos Sąjungoje. Kas įvyko per tuos metus? Na, ar buvo kažkokie radikaliai, kokie nors didesni pasikeitimai? Žinoma, kad buvo. Jeigu kalbėti apie mūsų regioną, tai Tėviškės namai pradėjo projektą Dzūkijos savanoriai, kur padeda šituo projektu kitoms organizacijoms, kurios norėtų susirasti savanorius, taip pat ir jauniems žmonėms, norintys tapti savanoriais. Toje svetainėje, jų internetinėje naujoje, galima paskaityti skelbimus organizacijų, kurios kviečiasi savanorius. Na ir taip pat įdėti savo, jeigu yra poreikis. Tai toks labai artimas, sakykime, šiai temai projektas, kurį vykdo Tėviškės namai. Ar daugėja savanorių apskritai? Taip, tikrai taip, aš tą galiu pasakyti, žiūrėdama į įvairius renginius ir ne tik žiūrėdama, bet ir vesdama, sakykime, Europos dieną, kur ir Alytaus bendruomenės centro savanoriai dirbo ir Verslo angelo savanoriai. Tikrai man, buvo akivaizdus rezultatas, kad jie yra tokie. Kalbėjo Nijolė Vitienė. Apskrito stalo diskusijoje, kas yra savanorystė lankėsi Vilija Kvedaraitė.